Sveiki, gerbėmiai televizijos žiūrovai. Mes džiaugiamės, kad jūs su mumis. Eteryje raudų siena, klega Mama TV. Šios dienos tema – Monsanto savižudybės genai. Slaptoje Rokfelerių firmoje Monsanto išvestos sėklos su savižudybės genu. Jas paleido į rinką ir išplatino. Tinkamesnis jų pavadinimas yra Terminator gen. Šios javų dizaino sėklos išvedamos laboratorijoje sudėtingų būdų ir genetiškai pakeičiamos taip, kad sekančios kartos būtų nedaigios. Tai yra daroma tik tam, kad ūkininkų klestėjimas ir pražutis priklausytų nuo Monsanto. Iš tokio derliaus ūkininkas nieko negali pasilaikyti kitų metų sėjai. Lyg to būtų negana, ūkininkas pirkdamas Monsanto sėklas turi pasirašyti jam nepalankes ilgametės sutartis. Jos numato, kad jis gali naudoti tik Monsanto produktus. Vokietijoje ta pačia strategija naudojasi pavyzdžiui BSF, Syngenta, Bayer, DOV ir DuPont. Pagal DuPont rinkos pelningumą Vokietija yra antroje vietoje, JAV pirmoje. Sena indėnų išmintis sako, jeigu tu susidūrėjai su problema, bet neprisidedi prie jos sprendimo, taip pat tampi tos problemos dalimi. Jeigu jūs manote, kad ši laida jums buvo naudinga, tiesiog nusiųskite šią nuorodą draugams ar pažįstamiems. Ačiū uždėmesi, geros dienos ir iki sekančio susitikimo. Sudie.